Du bitai. Laida Du bitai palaiko Omnisend, vienas sėkmingiausių Lietuvos startuolių, kurio e-komercijos marketingo sprendimai yra naudojami visame pasaulyje. Prisijung prie komandos omnisend.com. Sveiki klausytojai, čia laida Du bitai, kurioje kaip ir kiekvieną savaitę stengiamės apžvelgti svarbiausias technologijų naujienas. Prie mikrofonų Lukas Keraitis ir šalia Jonas Lekevičius. Labas Jonai. Labas Lukai. Labas Jonai. Labas. Turime šiandien naujienų iš, man atrodo, saugumo pasaulio, galima taip sakyti. Labai daug iš saugumo pasaulio, beveik viskas apie saugumą, tam tikrą prasme. Taip, tik tai pirma naujiena yra džiugi, trumpa ir pagaliau noriu pasidžiaugti, kas klausė, tikriausiai jau žino, kad kurį laiką ruošiau dirbtiniu intelektu kurtos lietuviškos muzikos albumą, tai jo jau galima paklausyti visose platformose, yra Spotify ir YouTube'e, jeigu paieškotumėte prompto. Mano Apple Music dar nėra. Galbūt ten, tik tai nebent, bet jeigu paieškotumėte prompto, algoritmika albumo, tai rastumėte jo ir galėtumėte jo paklausyti. Šeši kūriniai, visi jau jie dabar yra prieinami. Dėl vieno labai džiaugiuosi, kadangi jame skamba ir atlikėjo Džiugo Širvio balsas, tai kam bus įdomu, tikrai atraskite, paklausykite, bus ir mūsų šaltiniuose. Dar tiems, kas nežino, apie ką kalba, tai labai trumpa ištrauka iš vienos dainos, pavadinimu Mes abu, kad įsivaizduotumėte, apie ką kalba. Viskas, ką girdite, yra sugeneruota dirbtinio intelekto, tik tai žodžiai mano. Tai va, taip skamba dirbtinio intelekto sugeneruotas muzikos albumas. Tikrai, apie tai jau daug kalbėjome, tačiau šiandien nebeišsiplėsime, turime kitų naujienų. Ir pradėti norėčiau nuo to, nuo istorijos, iš esmės net ne naujienos, kurią paskatino man pačiam pasiaiškinti, tai, kad buvo nulaužta mano draugo Facebook'o paskyra. Ir aš tai iškėliau klausimą, o ką daryti, kai tavo Facebook'o paskyra yra nulaužta? Tai istorija yra tokia. Mano vienas draugas Liepos mėnesį gavo laišką e-mailu, kad pakeistas jo Facebook'o prisijungimo elektroninis paštas. Tas draugas, kaip aš jį pažįstu, labai tuo tikiu, net nepamatė to laiško, labai tikėtina. Kurį laiką jį atjunginėdavo nuo Facebook'o, turėdavo vis iš naujo prisijungti ir tada lapkritį jį galutinai atjungė. Ir mes visi draugai, na, ką padarysi, praradai savo Facebook'ą, tas Facebook'as tarsi užšalo. Ir tiek, o neseniai, tai yra prieš porą savaičių, žiūrim, kad tas draugas atsirado bendruose čatuose ir skaito mūsų žinutes. Gerai, kad dar netrašo ir galvojom, reikia gal jį išmest. Tada matom, kad jis pasikeitė savo profilio nuotrauką, pasikeitė coverio nuotrauką ir aš matau, net, kad jisai būna prisijungęs. Ėmėjau jam ir paskambinau. Ir trečią kartą skambinant atsiliepė kažkoks žmogus. Iš mano spėjimo seklio aš sakyčiau, kad yra 32 metų anglakalbis vyras, bet manau, kad ne britas ir ne amerikietis, afroamerikietis, galbūt esu buvęs Nigerijoje, tai kažkas panašaus man akcentas iš tų šalių. Pakalbėjom apie gyvenimą. Šiek tiek tikrai neišdavė, kur jisai gyvena. Tik tai sakė, kad aš ne pats pavogiau, aš nusipirkau pavogtą paskyrą. O, visa ekosistema. Taip, taip, be abejo, juodoji rinka. Ir sako, nu žodžiu, pervės $20 per Apple Cards ir atgausi. Aš jungiau durnelį, sakau, parašyk man čia informaciją, na, bet taip to nedariau ir nerekomenduoju. Manau, kad ar būčiau atgavęs ar nebūtume atgavę, visai neaišku. Bet buvo proga man paskambinti Marijui Pareščiui, jis yra informacinių technologijų ir kibernetinio saugumo ekspertas, šiomis temomis jūs pasisako ir tikrai pats rašo Facebook'ą, kaip padeda kitiems žmonėm atgauti savo paskyras, netgi daro tai kaip komercinė paslauga, turbūt vienintelis Lietuvoje, sakė, kad sėkmės mokestis yra 500 eurų, bei dar 150 eurų dabar ima už atvejo analizę ir už visų formų siuntimą. Tai žodžiu, mažas virsdukas iš to vyksta. Bet Marius pasakojo, kaip tai dažniausiai nutinka. Kaip pirmiausiai pavogama Facebook anketa. Dažnai tai yra padaroma per slaptažodžio atstatymo formą. Tai yra parašo pažįstamas ar nepažįstamas žmogus per kažkur, sako, labas, dalyvauju konkurse, pasidalinsiu prizu, jeigu laimėsiu, man reikia tavo numerio telefono, atsiųs savo numerį, jie ateis telefono žinutė, atsiųs ką gavai, o tu gauni 6 simbolių derinį, ką iš esmės hakeris įveda pas save ir jisai tiesiog Facebook'ui pasakė, kad aš noriu atstatyti slaptažodį ir realiai pakeičia autorizacijos numerį ir dabar tampa tavo anketos savininku. Tos žinutės, jos konkrečiai turi priedėlį, dažniausiai niekam nesidalinkite šiuo kodu, nes tas kodas yra būtent tas antras faktorius prisijungimo, kur standartiškai Facebook'as nori, jog visi žmonės prisidėtų savo telefono numerį ir neužtektų vien tik slaptažodžio prisijungti iš naujo. Tai kas rašoma tose žinutėse,
iš Facebooko pačio, tai reikia paskaityti, kai sako, jog niekam neduokite tų šešių simbolių, tai tikrai niekam niekada neduokite. Taip, ir Marius paminėjo, kad anksčiau lietuviškas anketas, bent jau jisai taip sako, dažnai vogdavo turkai ir rimdavo už jų 100-150 eurų, kuriuos reikdavo pervest per Crypto ar Western Union, bet sakė, pastaruoju metu, kaip jie iš tikrųjų kenkia tie blogiukai, tai yra, jeigu tu turi savo Facebook'e kažkokį verslo profilį, kažkokį savo produktą, kurį ar dar kažką, ir prie jo prikabinta kredito kortelė, per kurią pirki reklamas, tai sukčiai nueina, užsisako reklamą savo kažkokiam produktui, išsunkia kortelę ir dar sugeba paskui užblokuoti tavo anketą. Tai iš tikrųjų tie žmonės, kurie turi verslo anketas, jiems yra dar skaudžiau. Taip pat Marius sakė, kad būna, jog apeina dviejų faktorių autentifikavimą pavogdami Facebooką. Tai gana sudėtingas tikriausiai būdas. Bei taip pat vienas iš būdų pavogti Facebook anketą yra viešas Wi-Fi'us. Tai yra susikuria savo prieigos tašką, susirinka sausainiukus ir man buvo pačiam staigmena, bet taip galima prisijungti prie Facebooko ir perimti. Kadangi Jonas nėra pats niekada daręs viešo Wi-Fi'aus perėjimumo, nėra testavęs tokios technologijos, gal papasakotum. Niekino kito paskiros tikrai nesu to daręs. Tik ant savęs. Tik ant savo paskirų. Kaip tai vyksta? Tu sukuri tokį šešėlinį Wi-Fi'aus prisijungimo tašką, kuris apsimetinėja, pavyzdžiui, kavinės internetu, ir tada išsiunti tokią signalą, kur visi kavinėje esantys pietusi prisijungia prie tavo interneto taško, o ne kavinės interneto taško, ir tuomet tu tampi tuo vadinamu žmogumi per vidurį. Tai yra visas interneto srautas einantis į internetą praeina pro tavo kompiuterį. To vien tik tai neužtenka. Paprastiem puslapim to užtenka, bet dabar beveik visi puslapiai interneto naudoja tą HTTPS protokolą. Tai vis tau reikia apeiti dar ir sertifikatą. Ir standartiškai visos naršyklės meta didelius, raudonus, ryškius pranešimus, jeigu sertifikatai nesutampa. Jeigu, pavyzdžiui, eini į Facebooką ir kažkodėl matai mano neteisingą sertifikatą, kur aš apsimetinėjau Facebooku, o ne tikro Facebooko sertifikatą, tai tiesiog vienintelis dalykas yra, na, nespausti vis tiek eiti tolyn, nekreipiant dėmesio iš tą saugumo spragą, nes vėlgi tau naršyklė sako, kažkas yra negerai. Sako, kad SSL sertifikatas nesutampa dažniausiai, ne? Dažniausiai yra. Tai ir jeigu ignoruoja tą labai ryškų konkretų perspėjimą ir sakai, ne, aš vis tiek noriu eiti, tai tuomet iš tiesų gali prarasti kukius ir taip visą savo paskirą. Auč. Tai, na, tu būdų pavogti anketas yra. Klausimas be abejo, ką daryti, jeigu taip įvyksta, tai atstatymas vyksta Facebook arba Instagrame, tai yra facebook.com, /hacked. Reikia pildyti formą, gauni laišką, ten nagrinėja, reikia kažkokią patikslinti informaciją, dažnai randama klaidų ir Marius sakė, kad dažniausiai tai gali užtrukti bet kiek, gali užtrukti porą valandų, gali užtrukti porą metų, pastaruoju metu tai yra super sulėtėjęs, tas atsakomumas yra nėra ką vynioti, nekokybiškas ir ten, kad tau atsakytų, reikia labai ilgai laukti, bet to ten nėra gyvo žmogaus kitoje pusėje. Klausimas, ar veikia raportinimas, tai yra pavogė mano anketą arba mano draugo anketą, visi raportuokite, galbūt greičiau ją atgaus. Tai Marius sako, kad nelabai, nebent tai būna masiškai, jau na, keli šimtai ar tūkstančiai žmonių tuomet tai veikia. Tai nėra taip labai jau paprasta. Ir labai norėčiau kažką pasakyti teigiamo ir smagaus. Mano draugas, žinau, kad ir policijai pateikė pranešimą, bet sakė, ten taip pat tokio vilties, kad atgauti tą anketą daug nėra. Tai iš esmės tai lieka pildyti tą formą ir Marius paminėjo, kad pastaruosius 4-5 mėnesius lietuviškų akauntų, kurios pavogamos yra labai labai daug, tai visi naudokite stiprius slaptažodžius dvigubą autentifikavimą, kam rūpi. O jeigu pavogė ir jau turite dar ir verslo akauntą prijungtą, tai reikia kuo greičiau blokuoti kortelę iš esmės, nes gali viską tau pavogti. Jo, čia toksai, aš pats tikrai girdžiu žymiai daugiau dabar tų istorijų, kažkokia yra banga, galbūt yra nauji metodai, kurie efektyviau veikia. Teisingai paminėjai, aš taip pat rekomenduočiau tiems, kas tikrai žino, ką daro, tai pakeisti tą antrą faktorių iš telefono į programėlę. Galima programėlę generuoti kodus ir tada nieks net pavogęs jūsų telefono numerį negalės apsimesti jumis. Bet šiaip tai man tai yra tiesiog geras priminimas, na, jog metai tai vartotojai nėra jok yra labai toks svarbus dalykas. Metai svarbiausias dalykas yra reklamos pirkėjai, o jeigu iš vieno žmogaus pavogė man kietą, na tai nieko tokio. Ir jeigu iš Seimo žinutės nelabai atsako, kai kviečia Seimas pasikalbėti metą apie visus problemas, tai ką jau paprastam žmogeliui daryti, ar ne? Ir Marius yra net paminėjęs įdomesnių istorijų, kaip pavyzdžiui vienam žmogui, žinoma, žmogaus anketa buvo Facebook'o pavogta, Marius padėjo, bandė atgauti, sumokėjo, tuo metu išpirka 800 eurų per kripto žetonus. Tas žmogus, tas hakeris parašė, kad oi, negavau, la, sena istorija, tai ten viską užmetė ir vėliau atgavo anketą per Instagramą, dėja.
Žinių radijo klausytėm priminsime, kad girdite laidą Dubitai, kalbamės apie technologijų naujienas ir dabar apie saugumo istorijos. Aš manau, kad sekančią istoriją galime Jonai imti iš praėjusios savaitės, kuri labai artima. Juokas juokais, man Jonas sako, žinai, kad praeitą savaitę vos nepraradom interneto. Vos nenutiko vienas baisiausių interneto nulaužimų istorijoje, o gal net pats baisiausias galėjo nutikti. Tai Jonas pasiruošė visą tokią gražią pasaką apie tai, kaip buvo beveik nulaužta XZ. Kas tas XZ, tuo Jonas papasakos. Tai man bendrai patinka pasakos, ir ypač jeigu yra kažkokia naujiena, kur galiu susudėti viską į istoriją, o šito istorijoje yra drama ir blogietis ir herojus, ir galiausiai yra laiminga pabaiga ir geras moralas, tai tokia pasaka apie XZ nulaužimą ir kas viskas, kaip viskas nutiko. Seniai, žmonės sukūrė internetą. Ir internetas gyveno serveriuose. Serveriai dažniausiai yra Linux operacinės sistemos pagrindu. Ir tie serveriai standartiškai gyvena duomenų centruose, ne kažkur ofisuose, tai programuotojai nori turėti būdą kaip nuotoliniu būdu prisijungti prie serverių, jį administruoti, keisti tenai kažkokius kodus, konfiguracijas. Ir tos standartinės būdas prisijungti yra vadinama programa SSH. Visiems programuotojams bus žinomos trys raidės, nes naudoji neretai kiekvieną dieną. Ir tas SSH yra kaip tokia, na, spina įleidžianti į serverį. Tas, kas turi tinkamą prisijungimo raktą, administratorius, kuris yra, gali prisijungti prie serverio ir jame daryti viską. Tai yra turėti priėjimą prie visų duomenų, visų programų, viską laisvai keisti, toks universalus priėjimas viską kontroliuoti. Todėl visi supranta, jog tas SSH yra, nu, pati svarbiausia programa praktiškai visose operacinėse sistemose visame pasaulyje. Jeigu kažkas sugebėtų slapčia įterpti kažkokį visraktį į tą SSH programą, jis turėtų visraktį į visą internetą. Žmonės skaičiuoja, kad 92-96% pasaulio yra Linux serveriai, na, interneto serveriai, tai jeigu kažkas turėtų tokį visraktį, na, viską turėtų. Čia, jeigu būtų Netflix'o serialas, dabar užtemtų ekranas, tokia baugi muzika, nes jau įžanga padaryta gera. Taip. Kitas svarbus dalykas istorijoje yra, jog šiais laikais jokia programa nėra tokia atskira sala nuo nieko nepriklausanti, nes visos programos yra pasidės kitų programų pagrindų, turi taip vadinamus dependencijas arba priklausomas programas. Tas pats SSH, jis nėra vientisa kodo bazė, jį turi kodą, kurį skolinasi iš kitų programų. Ir viena iš tų programų vadinosi XZUtils. Tai tokia programa, kuri duomenų suspaudimo algoritmą XZ implementuoja, apie tai per daug konkrečiai nieko nereikia žinoti, svarbu žinoti, jog štai yra žiauriai svarbi programa SSH, bet jos dalelė yra kodas iš kitos programos. Ta XZ programa pradėjo kurti dar 2005 metais toks vienas nepriklausomas programuotojas Lassie Collin kaip savo hobį. Na ir dabar jau kiek čia, beveik 20 metų tiesiog kuria ir prižiūri. Niekas jam už tai nieko nemoka, jis pats jo laiko, kiek jisai gali skirti šiai programai, vis mažėja, bet, na, ir darbų, galima sakyti, šiek tiek yra sumažėję, nes, vėlgi, programa jau yra sukurta ir gyvuoja. Bet, vėlgi, jo laiko mažėja, laiks nuo laiko operacinės sistemos keičiasi, reikia tam tikrus atnaujinimus padaryti, ir žmonės pradėjo pastebėti, na, jog jis truputuk atsilieka. Jau yra kažkokių pakeitimų, kuriuos reikia padaryti, bet jis nedaro, kartais lėčiau atrašo. Ir štai istorijoje pasirodo naujas veikėjas vardu Jiatan. Jis toks savanoris, kuris prisistato prie Lassie Collin ir sako, aš to mielai padėsiu, suprogramuoja gražių pataisimų. Kiti vartotojai, matydami jo entuziazmą ir norą padėti, sako Lassie, ei, prijunk šį bičiulį kaip bendra autorių, jis tau padės prižiūrėti savo kodą ir tau nereikės tiek daug laiko skirti. Kažkodėl visi tie ragintojai rašo laužytą anglų kalbą ir vienodų laiškų formatavimu, bet esu tikras, jog tai tik stapimas šitoje istorijoje. Na ir Jiatan toliau nuosekliai dirba, rodo savo pastangas, tobulina XZ kodą šaunuolės yra. Praėjus metams po savo pirmų pastangų ir didelio spaudimo iš aplinkinių, Lassie prideda 2002 metų gale Jiatan kaip XZ bendra autorių ir suteikia jam pilną kontrolę. Jiatan toliau yra puikus veikėjas, viskas sėkmingai kuria, leidžia naujas XZ versijas, visi labai laimingi, tai, žodžiu, Jiatan tikrai bus šios istorijos herojus, ar ne? Galime šokti iš karto į naujieną, tai yra šių metų kovo galą, kur kitas veikėjas vardu Andres Freund, jis yra Microsoft programuotojas, testuoja naujas, dar neišleistas tokias eksperimentinės Linux versijas.
Ir beveik netyčia pastebi, jog viena iš tų Linux versijų, tai ta SSH programa, kuri yra viso ko spina, užtrunka apie 500 milisekundžių ilgiau prisijungti. Ir šiek tiek daugiau procesorius pajėgumą naudoja. Ir jam toksai, kažkas čia keisto. Ir tada jis pradeda tyrinėti, tai kas čia vyksta. Ir labai nustemba radęs paslėptas, taip vadinamas, galinės duris. Tai yra... Kažkas sugebėjo šitoje kritiniai programai paslėpti tą visraktį, kuris atrakintų visus pasaulio serverius. Jis labai greitai sureaguoja, savo atradimu pasidalina su Linux kūrėjams, Debian, Red Hat, ir vėlgi pabrėžia, kaip beveik netyčia ir netikėtai jis atrado šitas saugumo spragą, vienintelis pasaulyje pastebėjo. Ir iš tiesų visas pasaulis, visi programuotojai sutinka, jog čia tikrai buvo didelė sėkmė, jog netyčia buvo pastebėta šita spraga dar prieš išleidžiant ją į platų į internetą ir atnaujinant visus serverius. Tai visi atšaukė tų operacinių atnaujinimus. Na ir kaip sako vienas saugumo ekspertas, visi skolingi Andrės bokalą gėrimų tokį atradimą. Ir čia, kaip suprantu, jau galima nuspręsti ir nutarti ir atspėti, kad tas savanoris draugiškai atsiradęs ar ne, turi kažką su bendro su šitą istoriją, kad jis būtent tą kodą paslėpė. Būtent, nes visų tada akys krenta, okei, tai kaip buvo tokia didžiulė spraga sukurta ir praleista, kaip jį galiausiai atsirado XZ kodą, nes žmonės atsekė, jog tenai buvo spragos šaltinis. Greitai buvo surasta, jog ta spraga buvo kuriama ilgą laiką, slaptai tirpinėjant gabaliukus kodo tarp skirtingų atnaujinimų, testinių failų, kompiliavimo procesų ir taip toliau. Ir aišku, visą tai darė nuostabusis pagalbininkas Jiatan. Kuo daugiau žmonės žiūrėjo, kasgi yra tas Jiatan, tuo tiesągant mažiau rado. Jis yra visiškas anonimas, neturi jokio pėtsako internete, atsirado metai prieš savo pirmą žinutę. Žodžiu, jis yra sukurta asmenybė ir akivaizdu, kad visas tas jo palaikymas, kurį jis turėjo, taip pat yra iš botų. Ir visi kažkokių įtarimų tikriausiai ir ne. Dar norėjau paklausti, kas yra po šituo savanoriu kabutėse. Kažkas nebus paprastas žmogus. Beveik akivaizdu, jog tai yra kažkuri valstybė. Tai tikrai nebus vėlgi pavienis žmogus. Įtarimai, tiesąkant, daugiausia krinta Rusijos užsienio žvalgybos tarnybai SVR arba kitai jų Rusijos hakerių bendruomeniai. Konkrečiai nieko nežinome, bet yra tam tikrų užuomenų į tai ir taip pat žinome, jog pagal darbo valandas arba nedarbo dienas, kuriuose džieta nieko nedirbo, yra užuomenos, jog turbūt galbūt tai Rusija, bet vėlgi visiškas anonimiškumas. Mes nieko nežinome ir turbūt nieko daugiau ir nežinosime. Žinome, jog istorija turi laimingą pabaigą, internetas nesugriuvo. Ačiū Andrės Froninti už tai, jog jis netikėtai surado šitą spragą ir sugebėjome ją pataisyti dar prieš išleidžiant turbūt didžiausią spragą viso interneto istorijoje. Ir moralas yra, na, jog atviras kodas labai neretai stovi ant tokių hobių žmonių, pavienių žmonių, kurie 20 metų prižiūri be jokio ačiū, be jokio atlygio programas, ir jie turi tą silpnybę, jog silpnybę, kurią išnaudoja žvalgybos tarnybos, sukurdamos tokius entuziastingus savanorius, kurie mielai padeda, na, bet padeda negerai. Taip, ir klausimas, kiek dar panašių istorijų mes nežinome, ar ne, kiek dar svarbių internetui protokolų, serverių ar kažkokių programų stovi ant savanorio pečių, kuriam šiuo metu irgi padeda koks nors draugelis iš šono, sako, tai aš tau pagelbėsiu, duok man prisijungimą. Bet, Jonai, užfiksuokim dar, na, kas būtų nutikę, jeigu jie būtų perėmę tą visraktį, ar ne, iš tų serverius, nes tai iš tikrųjų būtų didžiausia, turbūt, istorijoje interneto ataka, sutrikimas. Didžiausias tiesa, iššūkis būtų tai, jog jeigu niekas to nebūtų pastebėjęs, niekas net nežinotų apie tokio visrakčio egzistavimą. Būtų štai prisijungimas prie 95% interneto serverių, kuriuose yra visi mūsų duomenys nešifruoti kartais, kurie valdo visas mūsų sistemas, kartais virtualias, kartais fizinės. Ir, na, tai būtų praktiškai pilna kontrolė viso mūsų skaitmeninio ir kartais fizinio pasaulio, bet niekas net nežinotų, kas turi tą visraktį ir jog tas visraktis apskritai egzistuoja. Tai yra man tas baisiausias aspektas šitoje istorijoje. Būdamas blogas žmogus, ką su tokiu visrakčiu ir su tais serveriais, ką darytum? Kopijuotum viską pirmiausiai? Kaip norėtum pakenkti visiems, kuo daugiau? Aš manau, vėlgi žvalgybos tarnyba žino, jog tu nori paslėpti kuo labiau to visrakčio egzistavimą. Tu nori paleisti globalios atakos iš karto, nori laikyti tą visraktį kišenėje iki svarbiausio momento, kai galbūt nori išjungti visą šalies elektrinių veikimo sistemą. Ar kažką iš tos serijos. Tai aš manau, tikrai nieko iš karto nedarytum, tiesiog tikėtumės tinkamų momento ir vėliau niekas net nežinotų, kaip tai vyko.
Wow. Tokia. Kas subalsuoja už tai, kad Jonas turėtų įskaitinėti pasakas prieš miegą kriptografijos temomis? Viena ranka studijoje yra pakilusi. Tikrai buvo įdomi pasaka. Ir šiaip tragiška istorija, tokia didelė, beveik plačiųjų vandenų nepasiekus, nes jis yra sudėtinga. Mhm. Ar ne? Gerai, judėkim dar toliau. Turime dar kelias naujienas. Aš galvoju, kad paimkime kažką iš lengvesnių, nes jau paturėjome sunkių temų apie tą saugumą. Galim pasidžiaugti, mes praėjusioje laidoje jau kalbėjome apie Spotify grojaraščius ir dar viena atsirado funkcija Spotify'e, kuri, man atrodo, visai verta dėmesio. Nors jau praeitą savaitę šiek tiek apkalbėjom, bet šitą funkciją šiek tiek išskirtinė. Tai naujiena yra tokia, kad Spotify pradeda testuoti ir palydinėti dirbtinio intelekto grojaraščių savo beta versijoje. Kol kas tai prieinama tik tai Jungtinėje karalystėje ir Australijoje, bet iš esmės tai funkcija leidžia generuoti grojaraštį pagal rašytinius nurodymus. Pavyzdžiui, dainos katei apdainuoti, ar ne, tai yra pavyzdys? Serenada katei. Aha, arba muzika, kurios gali klausyti jodamas arkliu link saulėlydžio ir panašus dalykai. Puiku, aš tai labai noriu tai išbandyti, skamba labai gera idėja. Taip, iki šiol buvo galima taip pačiam susilipdyti kažką panašaus, nes gali ChatGPT klausti, ak tau sukurtų grojaraštį, kokią tik nori temą, bet aišku, tada pats turi ieškoti dainų, klijuoti jas ir vėlgi, Spotify turi žymiai gilesnį supratimą apie tai, apie ką yra muzika, kokia yra tie muzika, kaip žanrai sutampa, tai aš tikrai labai noriu išbandyti tokio. Šita funkcija taip pat turi, pavyzdžiui, ir tokį koregavimo variantą, kai gauni tą grojaraštį, galbūt pirmą kartą paklausai ir supranti, jog nori daugiau smuikų ar nori daugiau pop muzikos, tai ir gali vėlgi iteruoti ant to savo susigeneruoto grojaraščio, skamba labai smagiai. Geras, panašių paslaugų jau yra buvę ir anksčiau, aš esu jas išbandęs, na, tokių trečiųjų šalių įskiepių ir panašiai, kurios neva tai leidžia, jos iki šiol veikdo tikrai labai stipriai prastai, bet kuo įdomi tikriausiai šitą naujieną, šiek tiek pranašiškai kalba apie tai, apie ką mes jau kalbam, apie ką mano dirbtinio intelektų generuotas albumas šiek tiek irgi užmeda, kad galima ateity tikėtis, kad Spotify'us galbūt po kelių ir kelių metų sugalvos ne tik atrinkti dainas, bet generuoti dainas. Mhm. Ne, aš noriu grojaraščio, kuris būtų jojimas arklio link saulėlydžio, bet tos dainos atsiras tą sekundę, ar ne? Gerai, ne po 3 metų, gal po 5. Gali tai įsivaizduoti? Aš tiesiog, manau, jau mes dabar gyvenam tokiam pereinam periode, nes jeigu pažiūri, tarkim, kaip dabar, kai kurie tie Spotify'os algoritminiai grojaraščiai ir albumai egzistuoja, ten jau yra labai labai daug algoritminės muzikos, kur žmonės tiesiog kompanijos išleidžia po 100 albumų per dieną, kurios atitinka būtent tam tikrą žanrą ir instrumentališkumą. Tai aš manau, jog mes jau dabar gyvenam tokiam pereinamam periode, galbūt muzika nėra generuojama iš karto, jinai tiesiog yra sukuriama labai dideliais kiekiais, bet labai gali būti, jog kai paprašysi štai zombių apokalipsės grojaraščio, dalis jo bus algoritmų jau sugeneruota muzika. Wow. Gerai, įdomu, ko paprašysiu, kai atsiras šitą funkciją. Jeigu atsiras šitą funkciją Lietuvoje, jie gali ir nužudyti, nepatikti tą funkciją ir tiek. Liuks, ir pabaigai galbūt visai trumpa dar viena naujiena apie Delai, kas turi mokamą ChatGPT versiją, jie dabar gali išbandyti naują funkciją su paveikslėlių generavimu, tai yra po Delai programa. Iš esmės tai labai paprasta, jau ir iki šiol mokamoje versijoje galima generuoti paveikslėlius, ChatGPT tai veikia prastai, ar ne, sąžininkai sakykime, na, aš išbandžiau, man iš viso neveikia visa šitas dalykas, redagavimo funkcija, bet, na, ir pats dalys galbūt nėra toks įspūdingas kaip Midjourney, bet taip. Jie kalba apie tai, jog, na, štai gali redaguoti. Taip, bet pirmiausia, kad gali generuoti paveikslėlius, na, taip šiaip savo, sakykime, bet dabar ta funkcija, kuri leidžia redaguoti, jinai angliškai vadinasi InPainting, jie galima išbandyti, tai yra, jeigu susigeneravau paveikslėlį, tai būtų šuniukas skraido danguje, turi tą paveikslėlį, paspaudžiu ant jo, man nepatinka šuniuko uodega, ją apibraukiu su pele ir pasakau, pakeis šią uodegą ilgesnė drakono uodega. Ir tai yra pergeneruojama. Ką buvo galima tikėtis? Na, aš pavyzdžiui, aš ką išbandžiau, tai sugeneravau protestuotoje Vilniaus aikštėje su plakatu ir tai galėtų būti tokia nuotrauka protestuotoje kažkokia. Okay, ir Vilniuje, visai tikroviškai atrodanti. Tada išbandžiau, plakatas yra baltas ir tuščias, parašiau, apibraukiau jį ir parašiau, parašyk jame raides protestuoju.
Aha. Ir be abejo, tai veikia prastai. Teksto dar nemoka įrašyti. Mm. Ten tokie proteštuoju, žodžiu, visi tarimai prarandami, bet įdomi funkcija. Man atrodo, išbandyti reikia, nes tai rodo link, kur visą tai eina, ar ne? Mhm. Vėlgi, man tai visiškai neveikia, bet jų demonstracijos suveikia. Tai, nežinau, gal kažkokios klaidos šiuo metu. Gal tiesiog pradės veikti. Aš manau, ta funkcija dabar panaudotina yra su 5-mečiu vaiku, kartu generuojant paveikslėlius ir leidžiant jam nupiešti šuniukui naują nosį. Tai taip. Tiek, bet išbandyti verta tiem, kas turi mokamas versijas. Puiku, čia ir sustosime, girdėjote laidą Dubitai. Lukas Keraitis ir Jonas Lekevičius buvo prie mikrofonų. Kaip visuomet, mūsų šaltiniai yra dubitai.com. Technologijų naujienų Facebook'o grupėje parašome kažką papildomo, o visos laidos yra Spotify'e, kitose programėlėse bei žiniuradijas.lt. Mes sakome iki kitos savaitės. Iki. Iki. Dubitai. Laida Dubitai palaiko Omnisend. Vienas sėkmingiausių Lietuvos startuolių, kurio e-komercijos marketingo sprendimai yra naudojami visame pasaulyje. Prisijunk prie komandos omnisend.com.